Labą dieną iš juodo kambario. Ką tik čia, Klaipėdos žvejų rūmuose, vertikalaus šokio šokėja Inga Breskolovaitė pristatė šokį apie gyvenimą ir mirtį, tiksliau apie žmonės, kurie patyrė klinikinę mirtį. Nedažnai tokiomis temomis kuriama ir turiu pasakyti, kad šokio spektaklis išties labai labai paveikus ir stiprus. Šalia savęs kviečiu Inga Breskolovaitė, kuri yra vertikalaus šokio šokėja. Labą dieną, Inga. Labą dieną visiems. Ką tik sušokom, žiūrovai mūsų pokalbio metu matys visą šitą vaizdą, bet man labai įdomu, kodėl ir kaip kilo mintis statyti šokio spektaklį apie klinikinę mirtį. Žinot, laukiau to klausimo ir pato galvojau, kad negalėčiau vardinti kažkokio vieno momento, tikrai jokių praradimų, kažkokių artimų aplinko ar ką, tai iš tikrųjų šie metai sukosi taip labai kažkaip brandžiai. Apie su Rimanto Kaukėno fondu bendravome, šalia žmonių buvo, sakykim, kurie patyrė, kad žmonės miršta ir dar, kai ir mes pradedam vertinti tą gyvenimą tik tada, kai kažkas atsitinka. Ir aš galvoju, kaip vis dėlto reikia sustabdyti tų žmonės ir leisti jiems pajusti, kad va dabar yra tas momentas. Ir tada išsigvildeno kitą temą, o kas tie žmonės, kurie gauna antrą šansą? Kaip antras šansas, kurie žmonės grįžta, kaip jie vertina. Tikrai bendravome, atsiliepė žmonės, kurie patyrė ir iš tikrųjų iš artimo, net netolimo rato, kurių niekada negalvotum, kad taip nutiko. Ir jie pasakojo labai daug skirtingų ir įvairių dalykų ir kad vis dėlto, kai jie grįžta, tai jie visiškai pasikeičia. Iš tikrųjų pasikeičia ir aš gal šiuo spektakliu norėjau taip pagauti tos žmonės į sodinti nepatogią būseną, kad jie išėję po spektaklio pro duris, paskambintų savo mamai, paskambintų, apkabintų savo vaikus, susitiktų gal su draugais, nes kaip ir spektaklyje nėra sėdimų vietų, mirtis nesirenka patogiai, dabar kaip jūs pasiruošus pasidažius arba dar kai jinai užklumpa, kiekvieną visiškai kitoj vietoj ir kitokioj būsenoj, kaip čia pasakyti. Tai norėjau per vertikalų šokį, kas tai galėtų būti, tai turbūt ta šokio sritis, kuri gali parodyti tą skrydį, paieškas, nežinę, kažkokį tokį, nežinau, tą pojūtį, kurio nieks negali apibūdinti, apibendrinti ar kaip. Būtent šitas šokis labai dėkingas šitai temai, bet Inga vis dėlto nėra taip lengva vertikaliai šokti. Čia dabar sumeluoti ar teisybės? Ne, dabar pasakyti teisybės. Spektaklis trunka apie 20 minučių ir mes po to, kaip šnekėjame, sakote, esu šlapia. Iš tikrųjų, sudėtinga yra 20 minučių ne tik emociškai mūsų visus prikaustyti, bet ir fiziškai. Yra tikrai specifikos. Pati prašokau Klaipėdos valstybiniam muzikiniam teatre 18 metų ir negaliu su nieku irgi palyginti, kaip dabar tas vertikalus šokis. Ta prasme, sportinis parengimas, fizinis parengimas liktai yra, bet tai yra visiškai nauji. Išmokti šokti, valdyti savo kūną ir jį pajausti. Inga, labai pavyko padaryti tą jausmą, kad yra baimės, yra ten kažkokių paieškų po to, bet svarbiausia yra gyvenimas. Spektaklis baigėsi tuo, kad mes išeinam grįžtum į gyvenimą. Man labai įdomu, ką tie žmonės pasakojo, būtent ką patyrė būdami toje būsenoje. Iš tikrųjų labai labai daug, žinokit, įvairių pasakojimų, kad vieni spalvotose kambariuose ir jie tokio euforijoje, kad net nenori grįžti. Kiti pasakojo, kad vaikščiojo, bėgiojo, ieškojo ir šeimos ar dar kažko, kažkokiose kambariuose duryse. Treti, kad jie sklandė tiesiog virš savęs ir matė aplinką savo. Tai iš tikrųjų, kadangi nenorint išduoti, bet išnaudojom žvejų kultūros rūmų ne vieną sieną ir ne vieną net plokštumą, tai pasistengėm išgirsti kiekvieną mūsų herojus, kuris pasakojo, kuris prisidėjo prie šio pasirodymo vizijos, ką kiekvienas pajaučia. Truputėlį baimės, truputėlį džiaugsmo, truputėlį ilgesio. Ačiū, Inga. Ir dar labai noriu pakviesti Rūtą Bunikytę, režisierę. Labas, Rūta. Arčiau šiek tiek prašau. Kai Inga pasakė, kad nori kurti spektaklį tokią temą, kaip reagavot? Aš visada į visas Ingos idėjas reaguoju labai palankiai, todėl kad šiuo kuriančiu žmogum tu būt šioje žemėje šiuo metu tikiu labiausiai, tai mane visos jos idėjos inspiruoja ir jinai pati yra mano mūza. Tai aš tiesiog sutinku beveik su viskuo. Norisi, kad vertikalų šokis šiame spektaklyje būtų ne akrobatika, ne cirkas, o kad jisai
primintų mums tokį sielos skrydį, mūsų minčių skrydį. Ir mes dažniausiai, ar mes apibrėžėme savo minčių kambarį, ar mes apibrėžėme savo minčių erdvę. Ji dažniausiai būna juoda ir ji palaipsniui, tekant mūsų mintims, ji pildosi kažkokiamis detalėmis, kažkokiam spalvom, kažkokiais įvykiais. Todėl čia bandome sukurti va, tą tokią abstrakčią erdvę, kuri duotų mūsų pačių mintims, ją šiek tiek apipinti savo atsiminimais, savo detalėm. Kadangi vertikalus šokis yra labai stipriai inspiruojamas nuo garso, tai gali būti techninis garsas, tai gali būti muzika, todėl tikrai garso takelis groja pas mus didelę dramaturginę liniją. Ir jis susideda iš gyvo garso, tai yra altas Larion Diakov, kuris tarsi toksai žemės detalė, kuri mūsų mintyse paliečia kaip prisiminimas arba kaip kažkokias tikras daiktas, kurį aš paliečiu netyčia mėgant ir atsibundu. Jisai toksai žemės atmosferos kažkokia detalė, tarsi mūsų vato kojo prisilietimo prie žemės momentas. Ir kita muzika, kuri yra juodos erdvės, tos vadinamos mūsų minčių arba abstrakčios erdvės, kurią mes užpildome mintimis, ta atmosferinė dalis yra kuriama Jono Raudonio muzika. Tai jau čia mes turime, negalime sakyti, kad tai nėra gyvas garsas, jis kainai irgi sukurta gyva muzika, bet tai yra negyvai atliekama taip, tai yra jau įrašyta muzika ir ji būtent ir kuria mums padeda sukurti tarsi įvelką į bendrą tokį apvalkalą, tą virš žemės, kai mes esame truputėlį pakilėti virš jo, centimetrą, 2 kartais 5. Ačiū Rūta, ačiū kūrėjams, iš tikrųjų, kas galės, dar šį vakarą ir rytoj Klaipėdos žvejų rūmuose patirkite šitą kambarį. Grįžtam į studiją.